Ausui Maip, Sinsen Reip, Simpan Reip, Atagan Reip. Tikiuosi visi žinote, kad esate išėję ant tatamio prieš varžybas ir labai gerai apšylę, esate išėję ant tatamio ir visai nesušylę, taip kad pati kovos eiga skiriasi, kada esate geros formos, pasiruošę ir kada esate tik atbėgę ant kilimo. Pradėjau eiti karate nuo 3 klasės, 3 metus lankiau, tada mečiau karate, 2 metus neėjau karate ir dabar 2 metai, kai vėl einu į karate. Kovotojo dvasia, jeigu kovotojas turi savo dvasią ir jis eina, siekia savo tikslo, tai tas ir yra pagrindas. Truputį prisinuvau, labai mažytė, atėjau į treniruotę daug berniukų, buvau vienintelė mergaitė, buvo taip labai nejauku, buvau tokia maža, daug vyresnių berniukų, bet atsimenu, man buvo linksma, patiko, nes žaidėm žaidimų. Galit Kizageri ir kaip su Mavašiučiu padaryti, irgi išmušimas. Tai va, pabandykit apšilt dubenuką, smūgį vien tik tai keliais ir pakaitomis. Vienas padaro, kitas atsako, vienas kitas. Šiaip manau, kad mane paėmė rinkti, dėl to nes užaugau ir esu tam gerų metų, už 16. Tai kaip ir dėl to einam į treniruotės, į maniežą, stengiamės eiti. Tai va, dabar dalyvau Lietuvos čempionate, užėmiau 2 vietą, tai kol kas ir yra aukščiausias rezultatas. Šiaip labai gana sunku grįžti iš treniruočių vėlai ir dažniausiai dar nebūni pradės namų darbų, darai namų darbus, vėlai nueini miegoti, būni nepailsėjęs, ateini kitą dieną treniruotės nepailsėjęs, labai sunkiai. Kai buvau karate stovykloje, toksai, šiaip nesu tikra, gal Vladas, galbūt ne, jisai laikė 3 Dano egzaminą ir jisai kovo 50 kovų. Tai vat man labai patiko žiūrėti, kaip jis kovoja ir laiko egzaminą. Tai jis dabar pas mus, kur sportuoja, Valdemaras Gadauskas. Taip, Valdemaras Gadauskas, taip. Tai vat, jisai kažkodėl man tokį paliko labai didelį įspūdį. Šiaip man patinka eiti treniruotės, tai kaip ir galėsi palaiduoti, tai yra kaip ir hobis, laisvalaikis, todėl tai teikia džiaugsmą, todėl ir einu pradėti kovoti. Prieš kovą akimirkos labai blogai būna. Kai ateini kovoti, jau būna geriau, bet pasirašymas kovą čia yra blogiausia ir sunkiausia. Aš labai laiką bijau prieš varžybas ir prieš Baltijos taurės varžybas jisai pasakė, blogiau ne tada, kai žmonės per daug įvertina savo galimybės, o tada, kada jis nuvertina savo galimybės. Čia yra savęs padrasinimas, kad aš nebijočiau, nes aš vis laiką labai bijau prieš kovą, per kovą ir labai bijau. Tai va, reikia kaip nors įteikti savo stiprybės, galbūt, jėgų. Todėl pradedu kovoti su garsiu šūksniu, reikiu. Tai man padeda turbūt. Tiesiog, reikia tikėti ir daryti. Ir pasiseks. Tėtis sako, nemergaitiškas sportas, neigiu karate. Mama sako, bent sportuoji, bet šiaip palaiko, nes vis tiek sportas, darau tai, kas man patinka. Aišku, nemergaitiškas sportas sako, bet aš taip nemanau. Nematau šlapių. Ne vien atvėsat, kol kalbėjau. Jo, toks tik truputėlį jūsų kėlė, tai gal apšilo širdį, paruošė. Nes dabar jau... Turėjo būti dar intensyvesnis darbas. Nes jeigu dabar būtų kova, kas pakelkit ranką, kas jau tikrai galėtumėt pilnų pajėgumų kaltis jau. Užsiemu karate sportu 5 metus. Pamenu, labai nepatiko, išėjau iš treniruotės. Po to susimušo mano draugė su berniuku, tai vėl grįžau ir pradėjau taip lankyti. Iššūkį naują. Nes vis dėlto pirmas Europos čempionatas, tai reikia gerai pasirodyti, pasiruošti, pasistengti laimėti. Daug treniruočių iš tikro, 5 per savaitę. Šis Lietuvos čempionatas, 1 vieta, taip pat Katos čempionatas, nes užėmiau 2 vietą irgi patekau Europos čempionatą.
Tai čia geriausi pasiekimai turbūt. Europos čempionate dalyvausiu tiek kata, tiek kumite rungtyje. Labai sunkiai, nes daug pamokų, taip pat daug treniruočių, dažnai nespėju. Ir jo, labai sunkiai, nėra asmeninio gyvenimo. Šominiai, rai. Sušiniai, rai. Ateiniai, rai. Aka. Dažniausiai motyvacija ateina su laimėjimu, nes jautiesi euforijai, kai laimi, labai fainas jausmas. Tai turbūt šis dalykas labiausiai motyvuoja. Pabaiga. Nes reikia daugiausiai jėgų atiduoti ir dar tu būni pabaigoje labiausiai pavargęs ir jeigu dar būna kikivaki, tai reikia labai daug ištvermės, jėgos ir užsispyrimo. O kikivaki tai pratęsimas. Nepasiduoti. Kad ir kas bebūtų, reikia siekti savo tikslo ir būti užsispyrusiam ir eiti į priekį. Iš tikrųjų nesu turėjęs nei vienos traumos, tai labai pasisekė. Truputėlį išeini per daug neapskaičiuoji žingsnius ir jau per daug išeini už tatamio. Gali būti per nedidelį žingsnį nukrypimas, o taip turi atsistatyti viskas. Nu ir keletą tokių klaidelių. Lengvumas yra, jeigu galą išreikštum, tai būtų labai gerai. Močiutės labai nenori, kad lankyčiau karatė kažkodėl. O šiaip iš tėvų tai iš tikrųjų palaikymas didelis. Kada ateinat, suprantat, kiekvienas jūs turit parodyti nuo pat pradžios, kiek jūs labiau parodysit save teisėjam, tiek jūs būsite pastebimi ir taip toliau. Nes taip, jeigu ateinam ar ne, ateinam paprastai viskas, arba tenais atbėgam ir visa kita. Tai yra nuobodu. Karate jau sportuoju 11 metų. Aš gerai gan katas darau, patinka katas daryti, patinka ir kovoti. Pirmą dieną, tai čia prieš 11 metų, tėvai kaip tik atsirado Kretingoje karate ir iš karto tėvai jau užrašė mane. Tai atėjau, iš pradžių buvau toks biškį pasimetęs, nežinau ką daryti. Ten sakė, tos veiksmus nesupratau, bet po biškį ir išmoksti. Į rinktinę patekau, tai kai sudalyvau Lietuvos skatų čempionate, laimėjau 1 vietą. Tai va. Sportas ir mokykla gan gerai susiderina, taip pasiskirstau dienoj, kiek skiriu laiko mokslui, kiek sportui, kiek poilsiui. Tai matot, tas nereikia tos jėgos, bet reikia supratimo iš vidaus, kad aš tikrai išbaigiu tą veiksmą. Ryžtingai. Atsimenu, Europoje buvau biškai stempęs, tai Luks sakė, atsipalaiduok, daryk kaip, žinai, per treniruotis. Ir tada vis gerai bus. Aš nežinau, sportas man patinka, tai ir karate, kadangi jau ne 1 metus lankau, tai jau noris pasiekti ir juodą diržą, noris ir varžybose, netrūksta motyvacijos. Tai visi namiškiai, pas mane visa šeima pritarė, džiaugiasi, kad lankau, draugai taip pat. Tai ateičiai įsilaikyti juodą diržą, sudalyvauti Europos čempionatą. Ir sudalyvauti ateinančiam Lietuvos čempionate. Nu, Šodano mokykla pasižymė. Tikrai ryškiai, ar ne? Iškilo truputėlį aukštės stovėsenos ir taip toliau, bet tas, jums reikia ryškumo. Truputėlį, kad jūs būtų išbaigę iki galo. Tas veiksmas išbaigtas, įstengtas viską. Tiesiog. Tai puiku. Tik klaidas ištaisyti, tada būtų labai puiku. Jums? Pradėjau lankyti 9 metų, tai jau eina 11 metai. Iš kitų įsiskiriu galbūt greičiu, net nežinau, užsispyrimu. Pirmos dienos nelabai atsimenu. Tik tais tiek, kad draugė atsivedė į treniruotę, buvo labai nedrąsu. Ir viskas kaip ir. Mano vienas iš geriausių rezultatų, sakyčiau, Lietuvos suaugusių čempionato 3 vieta. Nors ir nepatekau į rinktinę, vis tiek parodžiau savo kovotojo dvasią ir nepasidaviau, nors ir dėl 3 vietos. Vis tiek. Iš tikrųjų sunku suderinti yra, todėl kad labai daug namų darbų ir visokių kitokių veiklų, bet jeigu nori, labai viską galima suderinti puikiai. Treneris visą laiką pasako, nieko tokio, nesijaudink, bus dar varžybų, viską dar padarysim. Anksčiau galbūt manęs nelabai palaikė aplinkiniai, bet dabar susitaikė, kad aš nežadu mesti karatę ir tiesiog dabar
palaiko kaip ir šeima ir draugai. Ir šiaip daug kas sako, kad ne mergaičių sportas, bet aš taip nepasakyčiau. Tikslai paprasti dabar sustartuoti Europos čempionate, gerai pasirodyti, o toliau jau laukia Lietuvos čempionatas vasarį ir vėl ruoštis čempionatui. Nes dažnai mes irgi stebim varžybas, bet tuščia galva stebim. Bet jeigu pradedat mąstyti, pradedat galvoti, daug ką pamatot, ką jūsų priešininkai daro, ko nepadaro ir taip toliau. Sportuoju 9 metus karatė. Pirmą kartą treniruotę atsimenu atėjau. Buvo sunkiai, bet man patiko ir tada užsivedžiau eiti antrą treniruotę, taip 3, 4 ir iki dabar pat. Į rinktinę patekau, manau, nes kovoju gan gerai, stengiuosi tobulėti ir noriu antrus metus kovoti vėl Europos čempionate. Manau, geriausias mano buvo rezultatas, kai Lietuvos čempionate užėmiau 1 vietą. Realiai bandau tiek sportuoti, tiek mokytis. Dėkim grįžti po mokyklos, eini ten ant turniko kartais, jeigu pasidarai namų darbus, vėl pasportuoji, važiuoji treniruotės. Ir visą, ką darai, stengiasi akcentuoti su sportu. Manau, kad pailsėjęs, nepatreniruotės, padaryčiau apie 35 pritraukimus. Jeigu dar, manau, pasportuočiau labiau, gal ne visus 40 išeitų padaryti. Motivaciją gaunu iš kovotojų, kurie yra už mane daugiau pasiekę. Galiu pažiūrėti, kaip jie kovoja ir man toks noras susidaro, kad norėčiau aš ir taip pat sukovoti kaip jis. Sunkiausiai kovojant yra perprasti priešininką, nes realiai pati pradžia kovos būna pripratimas prie pačio priešininko. Nes turi pažiūrėti, kaip jis kovoja. Jeigu jis kovoja agresyviai, tada irgi turi pristaikyti. Jeigu kovoja kaip tu, bando prie tavęs pristaikyti, tada tu irgi kovoji protingai. Ir tada ant pačio galo jau, žinodamas, ką jis kaip daro, tu gali apeiti už jo ir laimėti kovą. Kiti sako, kad kartu yra gerai, kiti sako, kad blogai. Bet manau, kiekvienam žmogui yra skirtingai. Nes, pavyzdžiui, vieniem yra geriau boksas, kur gali tik iš rankų kovoti. Kitiem yra geriau karate, kai gali užgrūdinti savo visą kūną. Realiai tėvai mane palaiko šiam sporte ir pats stengiuosi tobulėti. Dabar mano tikslas yra laimėti vėl Europos čempionate 1 vietą. Tikiuosi, kad pasiseks ir stengsiuosi tobulėti. Po pietų, kai darysim kovas, bus daugiau ištvermiai, bus daugiau sunkesnės kovos, bus liemenės, bus šalmai, daugiau apsaugų. Karatė jau eina 9 metai. Kuo aš įsiskiriu? Gal kad užsispyręs esu. Prisimenu, pirmą dieną, kai darėm atsispaudimus ir tada po tos treniruotės kažkaip ir lankyti nebenorėjau. O kodėl pasilikai, kodėl atėjai kitą treniruotę? Nes mama privertė. Mokyklą, bandau susiderinti, bet sunkiai. Tai gal sportas dabar į priekį labiau. Eventą, manau, skirčiau aš. Tiesiog patinka, kai jisai kovoja ir smagu žiūrėti. Nežinau, bet mane daugiausiai užmotyvuoja taip pats treneris, kad reikia eiti toliau vis. Man tai labiausiai įsimintiniausia, kai vieną kartą Europos čempionatį jis sakė ten dar prieš finalinę ten kovą, kad užmotyvavo čia kaip mane, kad laimėti, kad yra ir Kretingui tas medalis ir Palangoje reikia ir Klaipėdai. Dažniausiai sulaukiu palaikinimą ir visi draugai mane skatina vis sportuoti toliau. Mano didžiausias tikslas sudalyvauti pasaulio čempionate. Kaip sakiau, dėmesys greičiai, aštrumai, atsikvėpuojat, kai darot, aštrus greiti veiksmai. 9 metus. Atėjau 1 dieną, susipažinau su treneriu, mokinomės techniką, darėm atsispaudimus. Man malonu atstovauti Lietuvą. 1 vietoje mokykla, o po mokyklos jau tada sportai. Visas jėgas nepasiduok ir laimėk. Nes noriu kažko pasiekti, noriu treniruotis ir man geriausiai sekasi dirbti rankom, išjudėti, stipriai įsimušti. Nesu turėjęs traumų. Visiškai. Ką žinau. Galiu apsiginti gatvėje. Šeima tai palaiko, džiaugiasi. Jie nori, kad aš kažko gal pasiekčiau kažką. Draugai irgi palaiko. Dabar norėčiau
gerai sudalyvauti Europos čempionate ir toliau siekti kitų tikslų. Atagen reip. Kamai taip. Hedžmi. Trečioji kova. Greičiai. Ugdykit greitį. Ir įsiterpk irgi, įsiterpk. Padarė veiksmą, įsiterpk į tarpą. Dabar jau užsieminėjau 3 metus, tai dabar prasidėjo 4 metai. Prisimenu tai, kad kai nemokėjau suskaičiuoti iki 10, tai treneris Aivaras liepė daryti labai daug atsispaudimų. Ir 2 minutės lengvo bėgimo aplinkui. Lengvas ir stelė bėgimas. Atsistatom, atsigaunam, pakvėpuojam. Tai va, tai ir buvo mano įsimintiniausias ir geriausias rezultatas, kai Lietuvos čempionate paėmiau 1 vietą. Mokykla ir sportas taip man kaip tokie 2 svarbus dalykai. Tai kartais ir dėl mokslo neina sportuoti, ir dėl sporto eina mokintis. Tai va, tai būna. Kai Lukas, kaip sakė, užlipęs ant tatamio parodė charakterį ir pakliūk į rinktinę. Labai daug motyvuoja šeimoje mane. Dėdė, mama, tėtis. Dar didesnė problema yra ta baimė, kai prieš kovą užlipa ant tatamio. Bet kai pradedi kovoti, ta baimė dingsta ir viskas būna taip. Mano šeima labai mane palaiko, nes kaip vaikystėje, kai eidavau per visus būrelius, nesuradau nei vieno būrelio, atėjau karate ir čia va, dabar langau labai ilgai. Ir pats Kūminas mane labai remia, nes pats buvo karatistas. Ir sako, šaunuolis ir tęs tai, ką darai. Labai remia. Po 3 žingsnius ratų judėjimas į priekį. Eit šnysan, stovėsena, šnysan. Apeinam ratu, apeinam ratu, apeinam ratu, apeinam ratu. Po 3. Lankau karate nuo 5 klasės. Tai čia 8 metus jau. Gal visada stengiuosi žiūrėti pozityviai, įžvelgti pozityvą tiek pergalėse, tiek pralaimėjimuose. Stengiuosi mokytis iš tų klaidų. Karate pagrindas yra nuoseklus darbas, nepraleidinėjimas treniruočių, geras ryšys su treneriu. Aš iš tikrųjų pirmą kartą į treniruotės atėjau gal 1-2 klasėje, 3. Po to aš tiesiog mečiau ir treneris rado mane Klaipėdoje ir pakvietė ir vėl toliau lankiau. Tai pirmoji mano treniruotė buvo Palangos senojoje gimnazijoje. Atsimenu, mūsų buvo labai daug, bet vyravo labai gera atmosfera. Dar prisimenu, kaip treneris rodė, kaip suspausti kumščius, kad sulenkėme pirštukus ir apkabiname su nykščiu. Džimai, judam! Aš labai džiaugiuosi, būdama Lietuvos rinktinėje. Man tai širdies paglostimas toks, nežinau, mano darbo rezultatas, atsakas. Jeigu galvojant apie tai, koks yra mano įsimintiniausias rezultatas, pasiekimas karate kelyje, tai bronzos medalis Europos čempionate, tai čia man labai jau aukšta kartelė, bet įsimintiniausios kovos tai turbūt buvo Šveicarijos varžybose, kur kovojom be netokiom taisyklėm, kaip čia kovojame Lietuvoje. Ten aš buvau jauna, buvo iškart pilno kontakto kova ir man sekėsi tikrai puikiai, laimėjau visas kovas anksčiau laiko ir įspūdingai, manau, tai man ten buvo didžiausias pasiekimas. Esu susidėliojus prioritetus, visą laiką mokykla yra 1 vietoje, treniruotės 2 vietoje. Tai mes dienoje turime 24 valandas, pilnai užtenka laiko ir pasimokyti ir nueiti treniruotės. Aš galėčiau sakyti, kad motyvacija kartais netgi sukelia pralaimėjimas. Kai tu pralaimi kokią kovą svarbiose varžybose, tu supranti, kad tu praradai tu neužlipsi ant tos 1 vietos ir tu praradai gal tą, nežinau, garbę, tą galimybę. Ir mane realiai tai motyvuoja pralaimėjimas. Tu stengiasi kitą kartą jau užlipti ant tos pakilos. Jeigu apie fizinės savybės šnekant, tai geriausia mano kaip kovotojas savybė, manau, yra kojų technika, kuri mane gelbsti visais atvejais. O jeigu šnekant apie charakterio savybės, tai
nereaguoju į smulkmenas, tiesiog einu ir kovoju, rodau, ką aš moku. Geriausiai, ką išmokau per treniruotis. Aplinkinių nuomonė, kai būdavau jaunesnė, tai taip sakydavo, kaip tu čia mergaitė, eini į karate. Nu, koks skirtumas? Karate sporte yra pilna merginų, puikių, čia yra karate mūsų tiesiog sportas. Ir anksčiau aplinkinių nuomonė, tai jie reaguodavo taip, jog tai yra berniukų sportas. Bet dabar, kai tu rodai rezultatus, kai tu rodai pasiekimus, tai žmonės supranta, kad tai yra tiesiog sportas tiek berniukų, tiek mergaičių. Taip pat yra vaikinų gerų šokėjų, taip pat yra gerų merginų karatiščių. Tai artimiausias mano tikslas šis Europos čempionatas, lapkričio 28 dieną Vengrijoje. Tai tuo tikslu ir gyvenu dabar. Komanda, bim! Maždaug 11 metų pradėjau nuo 4 atvedė tėtis klubą, bet buvau dar per jaunas, kvailas, per jaunas amžius, nesąmonės darydavau. Tad buvau padaręs pertrauką ir nuo 1 ar 2 klasės, tiksliai nepamenu, vėl sugrįžau, pradėjau sportuoti. Nežinau, gal savo charakteriu, tikriausiai, tom ir esu skirtinis. Nežinau, man patinka kovoti, tai aš ir kovoju nuo mažens. Kovoju mokyklai, su draugais, kažkur, aš toks jau nuo mažens kovotas, kaip sakant. Emai! Os vienas kitam ir kol pailsėsit, atsigersit apsaugas ant rankų, ant kojų, kur reikia, užsidedam viską. Kaip, sportas pas mane vis tiek gyvenime pagrindė 1 vietą, o mokslai jau šiaip kažkaip išsisukinėjau, jau galbus esu pratingas, tai nereikia namų darbų daryti, kažkaip išsisuku, tad praeinu, praslystu pro tas mokslas. Man kaip nuo mažens patikdavo sunkiasvorio pasaulio bokso čempionas Maikas Tysonas ir Princas, jeigu žino tokį Nassim Hamed. Man patinka jau kovos stilius, kaip erzina varžovą, tai varžovas labiau nervuojasi, bando tave spausti ir labiau pavargsta, tu tiesiog jokiesi iš jo ir tada pats jį bandai spausti ir nukautoti. Ir atsakymas, be gynybos, 1, 2, atsakymas, 3, 4, dirbam. Adžiame. Kovojant sunkiausiai, kai atiduodi visą save, bandai, kaip sakant, išjungti varžovą, bet žiūri, kad beveik paėmė jį, bet kažkiek trūksta, nedamuš, nepadarai tos pabaigos ir jis išjuda, pailsi ir tada tave pradeda spausti ir turi vėl, kol atsikvėpoja, vėl perlipti per save ir vėl eiti į priekį, bandyti kažką daryti. Svarbiausia pagrindas yra nepraleidinėti treniruočių ir rezultatą pamatysi varžybose. Mano draugų būrys yra toks, visi sportininkai, dauguma visi kovotojai, geriausi draugai, tai jie mane tik skatina, jeigu praleidžiu treniruotę, duoda man atskaito moralą, sako, ką tu visai, tik tada pas mumis į salę. Pas mane draugų ratas toks yra, kurie kviečia pasportuoti, o ne kažkur nueiti, praleisti laiką kitur, ar mieste, ar klube, ar kur nors. Pas mumis į sporto klubą turime eiti, praleisti laiką. Ateičiai, gal gerai pasirodyti Europos čempionate šiandien. Kovoti gerai. Vyrai. 2, 3, 4. Sportuoju jau 8 metus. Iš kitų galbūt išsiskiriu savo užsispyrimu, noriu tobulėti. Karate pagrindas, mano nuomonė, yra disciplina, pagarba vienas kitam ir noras tobulėti. Mano pirmoji diena karate treniruotėje tai buvo labai puiki. Atėjau į karate su savo kiemo draugais, todėl buvo labai įdomu, norėjau išbandyti kas naujo, nes nuo vaikystės buvau aktyvi ir man viskas buvo įdomu. Tad atsimenu labai gerai, kad nuo pirmos treniruotės neblogai sekėsi, todėl patiko ir lankau ir nepaleidžiu to iki šiol, nors daugelis iš to meto, kur pradėjom kartu, jau net nebelanko. Tai aš rinktinę pakliuvau, nes labai stengiausi dėl to ir daug dirbau. Ir todėl, manau,
nugalėjau tiek save ir manau, kad nusipelniau savo darbų būti čia su mokslais. Visi būna, iš tikrųjų būna sunku, nes dažniausiai jeigu turi mokais, po to dirbi ir vakare prisiversti eiti į treniruotę būna nelengva, bet kuomet tu kažko sieki, nori tobulėti ir tiesiog užsimerki ir dirbi toliau, kai jau nueini treniruotę, tai jau nebegalvoji, kad tau sunku, tiesiog dirbi savo darbą ir viskas. Šiuo metu studijuoju Vilniaus universitete kriminologiją. Tai yra mokslas apie nusikalstamumą, apie apskritai, kodėl jie vyksta, kodėl žmonės nusikalsta, jų priežastingumą ir visa kita. Programoje daugiausiai yra teisės, psichologijos, sociologijos. Man asmeniškai labai patinka psichologija. Margarita Čiuplytė. Man jinai visada, aš dar, kaip čia, nelabai domėdavau su tuo, kas ten vyresni ar kiti, tai ji buvo tokia pirmoji, kuri užkliuvo už akis ir aš dažnai ir pasižiūriu jos kovas ir jinai labai gerą charakterį turi ir jinai visada tik, jai labai svarbu yra laimėti. Jinai eina su užsidegimu jos visos kovas ir labai gražiai atrodo jos kovas ir tikrai pavyzdys. Nisan, Nisan. Jamoje atsistojam visi, obinamate, dubenį į vidurį pasisukam. Nisan, Čigu, Ruk, Sič, Hač, Kudiu, Hantai. Sunkiausia kovojant tai turbūt patikėti, kad tu gali laimėti, nepasiduoti ir nes kad išeini ir galvoji, kad tau bus sunku, bet nenuleisti rankų, kad ir iki paskutinio lašo atiduoti save, nes manau labai svarbu, kad kovo ne vien tik laimėti ar pralaimėti, bet kad nuliptum nuo tatamio savim patenkintas ir atidavęs visas jėgas. Šiaip daugiau palaikymo sulaukiu, nei kažkokių kitokių reakcijų, galbūt nebent būna, kai artimieji mato, kad per daug laiko tam atiduodu, tuomet gal ir susirūpina, kad truputį ramiau, bet šiaip tik vien palaikymas ir paskatinimai judėti toliau ir siekti savo tikslų. Ar 2 kovas duos užteks? Mano tikslai ateityje tai tiesiog nesustoti tobulėti ir stengtis pasiekti, kiek aš galiu, o daugiau tikslių karate kelyje dar nesu įsikėlusi. Žinoma, Europos čempionatai, galbūt kada nors pasaulio čempionatas. Karate užsiemu nuo 9, man rodos, taip. Nuo 9 metų. Tai čia jau eina jau 9 metai. Viskas prasidėjo nuo brolio, kai jisai pradėjo sportuoti šiame sporte. Jisai perėjo į šį klubą ir kažkaip gaus taip, kad brolis mane atvedė į šį klubą ir nuo to viskas ir prasidėjo, kad pirma treniruotė buvo, atsimenu, Vyturio mokykloje. Ir gan ilgai aš ten ėjau, bet po to tobulėjau ir perkėlė į kitas grupės. Eičinisan, rankos į vieną pusę, koja į kitą. Eičinisan, sukame. Eičinisan, sukame. Eičinisan, ranką į vieną, kojas į kitą. Iš tikrųjų, tai daug tų pasiekimų, kuriais didžiuojas, bet buvo tikriausiai vienintelis, kai Lenkijos čempionate Europos U18 grupės amžiaus metų laimėjau 1 vietą. Šiaip viskas labai vyko greit, viskas su nokautais, tai šiaip viskas, tas pagrindinis buvo medalis, kurio labiausiai džiaugiuosi, nes buvau 1. Nes iš tikrųjų Lietuvoje yra labai daug talentingų. Ir daug komų visi išsiskiria savo kovojimo būdais. Viską sunku suderinti, bet viskam yra laikas ir jeigu moki derinti laiką, tai moki ir susiderinti savo treniruotę su mokslais. Pradėkime nuo to, kad yra treneris,
kuris suteikė labai didelį motivaciją, kiekvieną treniruotę ir panašiai, jo žodžiai, paskatinimas ir panašiai. Kita pusė, tai būtų brolis tikriausiai ir šeima. Tai viskas nuo jų iš tikrųjų paskatina, motyvuoja. Aišku, tėvai gal ne tiek, bet brolis, kadangi sportuoja irgi, tai visada kiekvienas pokalbis dažniausiai būna motyvacijos apie karatę kalbant. Sunkiausia kovojant prisiversti, atlikus, ta prasme, per pirmąją laiką savo užduotį atliekant, prisiversti tikriausiai būtų pasiruošti antrajam laikui, kai jau žinai, kad bus pratęsimas. Jo, ir reikia atrasti jėgų tam visam dalykui. Kaip ir gyvenime. Per kovą tu stengiasi nepasiduoti savo varžovui, tai tas pats ir gyvenime. Dauguma būna taip, kad dažniausiai dauguma žmonių nesupranta, kas yra karatė. Ypač draugai. Tai galvoja, kad visokie yra ne tas, ta prasme, karatė. Tai kaip aiškini iš tikrųjų, arba parodai savo kovas, arba pasikvieti savo draugus, ar ten kitus šeimos narius, ar panašiai. Tai jie pamato, kad ten yra reikalų šiame sporte. Ateičiai tai, aišku, dabar ateinantis yra čempionatas Europos Vengrijai, joje reikia pasistengti laimėti, o sekantis tikslai tai tikriausiai būtų artimiausiai, jeigu kalbant apie artimiausius. Tai Lietuvos čempionato suaugusių, ten reikia šiaip pasistengti laimėti prizinę vietą ir bandyti prasimušti, kaip sakoma, aukščiau. Ką maitai? Labai lengvas darbas. Į orą, labai lengvai. Hadžimai. Karatė užsiemu 8 metus. Apskritai, kuom išsiskiriu iš kitų, tai manau, kad vaikštau per miegus. Manau, kad karatė pagrindas yra nusiteikimas ir fizinė ištvermė. Buvimas ir Lietuvos rinktinė reiškia, kad aš kažkuom prisidedu prie Lietuvos garsinimo. Tai mano geriausias pasiekimas yra bronzos medalis Europos čempionate. Pirmin 2 žingsniai, atgal 2 žingsniai. Eičny, atgal sansi, eičny, sansi, eičny, sansi. Na, motivaciją atrandu tame, kad galvoju, kaip lipsiu ant apdovanojimų pakylos. Sunkiausia psichologinė baimė man. Svarbiausia, manau, kovoje yra nusiteikimas. Manau, kad traumų pasitaiko visose sportuose. Ir traumą esu turėjusi, bet tai nelabai mane išgąsdina ir toliau einu karatė keliu. Kai kurie sako, kad tai ne mergaičių sportas, bet kai kuriems tai labai yra kaip kietai ir visiems patinka. Tai ateičiai turiu tikslą laimėti Europos čempionate aukso medalį. 4 žingsniai, 1, 2, 3, 4 pritūpus, šonų 4, atbuli 4, kitų šonų 4. Hadžimai. Karatė sportuoju nuo 8 metų. Karatė pagrindas, mano manimu, yra disciplina, ryžtas ir valia. Labai gerai prisimenu savo pirmą treniruotę. Tada mane tėveliai atvedė. Ir prasidėjo treniruotė, aišku, visi daro ten jau tai, ką jau mokėsi, viską moka, o aš nieko nemoku. Tada nubėgau į kampą, apsiverkiau. Sakiau tėvam, kad nebelankysiu karatė daugiau gyvenime, bet va, štai aš čia. Lietuvos rinktinę patekau, manau, todėl, kad parodžiau, kad esu pakankamai pajėgus kovotojas, kadangi į varžybas nėra siunčiami bet kas. Yra vykdoma atranka, šiuo atveju tai buvo varžybos ir varžybose pasisekė gauti vietą į Europos čempionatą. Pasiruošimas vyksta sklandžiai, vaikštau į treniruotės, tuo pačiu metu, kai vyksta varžybos, važiuoju ten, sudalyvauju, nes jinai buvo Olandijos atviras čempionatas, jame dalyvavau absoliučioj svorio kategorijai virš 80 ir laimėjau pirmą vietą. Be abejo, pasiekimai mano yra geriausia tai, kad aš 4 kartus laimėjau Europos čempionatą. Paskutinis kartas nebuvo toks sėkmingas, bet irgi, manau, labai reikšmingas, kadangi tai buvo pirmas kartas, kada jau dalyvavau toj kategorijai beveik suaugusių, jaunimas. Jau beveik jokių apsaugų nelieka, tik tais kojų apsaugos, visa pilnas kontaktas.
Ir ten buvau užimta 3 vieta, tai čia mano didžiausi pasiekimai. Sportą su mokslais derinu labai paprastai. Dieną vyksta tos paskaitos ir vakarais einu sportuoti. Ir tiek. Pamenu labai gerai, kai dalyvavau pirmą sykį Europos čempionate. Tada buvo finalas ir treneris prieš kovą man pasakė: eik kovok ir laimėk, nes tu esi geriausias čia. Tas buvo toksai didelis postumis tada ir dabar aš kartais netgi prisimenu šią frazę ir tai padeda man kovose. Ir šiaip kovos metu aš girdžiu vien tik tai savo trenerį ir stengiuosi daryti tai, kas man būna pasakyta, nes iš šono viskas matosi daug geriau ir tai tikrai man padeda eiti vis toliau. Perlipti save yra sunkiausia kovos metu, nes visi gali išeiti kovoti ir sukovoti 2 minutės, bet kai reikia kovoti 6, ar netgi jau toliau, ten suaugusiųjų kategorijai 7 minutės, tai jau tada prasideda kova su savim netgi, kad tu turi vis tiek kažką daryti, net jeigu jau nebėra visiškai jėgų. Aš manau, kad aš stipriausių savybių tokių neturiu. Aš manau, kad esu universalus kovotojas. Iš tikrųjų. Ir nėra taip, kad pas mane labai yra stiprus ten rankų smūgiai arba labai geri kojų smūgiai, ar ten aš nežmoniškai daug ištvermės turėčiau. Yra taip, kad aš viską sukombinuoju, kad man pavyktų laimėti ir įveikti savo varžovą. O kad tai padaryti, turi vis tiek ir, kaip ir minėjau, perlipti save. Iš tikrųjų. Aplinkiniai beveik 99% būna nustebę. Tiesiog pasakai, kad sportuoji kartą ir visi, o čia dar pasakai, kad sportuoji 12 metų, jau visi, o dar labiau tenai. Pasakai, kad turi juodą diržą, tai iš viso tada vien nuostaba. Palaikymas yra, palaiko mane ir visi artimieji, ir mano mergina. Tiesiog pilną palaikymą turiu, man belieka tik tai sportuoti ir siekti rezultatą. Ateičiai noriu ir keliuosi savo tokius tikslus, kad sportuoti. Sportuoti ir sportuoti net po varžybų sportuoti. Ir kad vis tiek norisi sudalyvauti ne tik Europos čempionate, norisi kažkada ir išvažiuoti į Japoniją, į pasaulio čempionatą. Bet kad tai padaryti, tai neužtenka pasiruošimo mėnesį ar 2. Turi sportuoti nuolatos ir metus ar netgi 2. Ir tai didžiausias tikslas turbūt yra tai, kad reikia sportuoti ir nesustoti ir vis kelti savo standartus ir išlipti iš komforto zonos. Karate sportuoju 13 metų, nuo 1 klasės, tai nuo 6 metų. Kuo išsiskiriu iš kitų, tai valia, manau, nes jeigu pralaimiu kovą, tai niekada nepasiduodu ir stengiuosi dirbti dar sunkiau, kad kitą kartą labiau pasisektų. Karate pagrindas, manau, yra protas. Pirma karate treniruotė, nelabai prisimenu, nes buvau tik 6 metų, bet atsimenu, kad turėjau daryti atsispaudimus ir buvo labai sunku. Kodėl patekau į rinktinę? Nesunkiai dirbau ir įveikiau visus sunkiai mestus iššūkius. Geriausias pasiekimas tai suaugusių čempionate Europoje iškovojau 3 vietą. Ir per koją, dar. Tai kol kas aš nesimokau. Man dabar yra lengviau sportuoti, bet kai mokiausi, po pamokų iš karto pasidarydavau namų darbus ir vakare daug laiko likdavo sportams. Sportininką geriausia, nežinau kokį išskirčiau, man visi sportininkai yra geri, kurie dalyvavo pasaulio čempionate ir užėmė prizinę vietą. Aš ne visada turiu motyvacijos, dažnai būnu pavargus ir noriu gulėti lovoj, bet kai žinai, kad nori kažko pasiekti, nori įveikti priešininkę savo, tai kyli ir eini sportuoti. Aišku, gera muzika irgi padeda. Aplinkiniai
palaiko mane. Labiausiai, jie labiausiai mane ir palaiko. Jeigu neturiu motyvacijos tą dieną sportuoti, tai griebia už rankos ir liepia eiti sportuoti, nes kitaip nieko nepasieksi. Labiausiai pyksta mama, kai nenueinu tą dieną sportuoti. Ateities tikslai tai kol kas yra paimti gerą vietą Vengrijos čempionate. Karate užsiemu nuo 2006 metų, tai būtų 12 metų, dabar 13 jau eina. Na, manau, kiekvienas sportininkas yra kažkuo išskirtinis šiam sporte, bet galbūt, nežinau, pabrėšiu savo atkaklumą, kad niekada nemėgstu pasiduoti kovoje ir kad ir kokia sunki jinai ir kad ir kaip sunku būtų, bandau ją pabaigti iki galo, kad ir kartais galbūt baigtis nebūna palanki man, bet vis tiek reikia atstovėti. Pirmą dieną treniruotę atsimenu tik tai, kad pamačiau trenerį, kaip jis atėjo pasisveikinti ir viskas. Matyti, treniruotė buvo tokia sunki, kad net nieko nebeatsimenu. Manau, aukščiausias pasiekimas būtų patekimas į suaugusių rinktinę 2018 metų ir galimybė atstovauti Lietuvą suaugusių čempionate. Na, iš tikrųjų, kai laukia kažkokie svarbesni startai, tai mokslai automatiškai nusistumia į antrą planą, tai dėl to tenka mažiau laiko jam, bet po visų varžybų tada jau tenka atsigriebti ir sėdėti kartais iki paryčių ir mokintis. Įsimintiniausi žodžiai tai tikriausiai būtų per keletą Europos čempionatų, kurie susiklostė sėkmingai, dėl to atsimenu šią frazę, nes treneris sako: Urbanai, šiandien tavo diena. Dirbat su jaunimu. Traumų, kovų neturi būt. 0. Ir jūs nepraleiskite. Kodėl mane žiūrite? Jūs nepraleiskite taip, nes aš žiūriu visus. Bet tenai pasižiūrė. Kovojant sunkiausia, tikriausiai sutikus savo lygų priešininką, psichologiškai save nuteikti, kad tu turi įrodyti kažkokiais tai būdais, kad tu esi geresnis ir laimėti, perlaužti tą kovą savo naudai. Na, aplinkinių nuomonės, aišku, būna įvairios, kaip ir daug kas prisižiūri filmų ir įsivaizduoja, kad tas karate yra ten kažkoks tai ne tai, kas iš tikrųjų yra, bet kas šiek tiek nusimano arba tiesiog yra stebėjęs kažkokias varžybas, tai mano, kad vis tiek tai gera sporto šaka ir palaiko, aišku. Ateičiai tai visų pirma, aišku, būtų artėjantis Europos čempionatas, tai kuo sėkmingiau pasirodyti ten, sustartuoti, tuomet suaugusių Lietuvos čempionatas ir toliau, nežinau, reikia mąstyti apie Tokiją, pasaulio čempionatą. Nereaguojat. Tai geriau įtempkit raumenį, priimkit, ką darėt prieš tai. Normaliai. Jeigu spėjat, tada jau judat. Nespėjat, priimat. Apie 12-13 metų. Toksai nelabai aš iš tikrųjų sureikšminu to tokio dalyko buvimo tos Lietuvos rinktinį, nes tu išrinkta, tu vadina sportavai, tu pasiekiai, ką reikia. Ir tiesiog čia tavo nuopelnas yra toksai. Man atrodo, visi mano Lietuvos čempionatai, Europos čempionatai, visos prizinės vietos buvo svarbios. Bet svarbiausias, man atrodo, man įsimintiniausias tai buvo paskutinis, kuriame dalyvavau Europos čempionatas, kuriame beveik visas kovas baigiau anksčiau laiko. Tai buvo tikrai, ir turiu ką pasakyti, nebuvo, kad šiaip kovos sunkios, o kad tikrai buvo geras pasiruošimas, vadinasi, toks įsivertinimas neblogas. Bet šiaip dabar, tai kas man patinka, tai dabar mūsų Šadanietė Ryškovaitė. Iš tikrųjų, nes tikrai nušluostė nosis daugeliu kitų sportininkų, kurie galvojo, kad oi, čia naujokė, naujai tam amžiaus tarpe yra, naujokė, tai galvoja, čia nieko neparodys. Bet įrodė, kad gali ir naujokai būti stiprus ir daug ką pasiekti. Šiaip iš tikrųjų motyvacijos niekad neturėjau. Tiesiog aš plaukdavau pasroviui, bet kas man tikrai padėjo, tai sakau, treneris Lukas Kubilius, kuris mane, kad ir kartais per prievartą, nes tikrai būdavo, kad nenorėdavau sportuoti, tingėdavau, bet jisai tikrai
priversdavo, taip sakant, ir visi pasiekimai tikrai vien dėl jo ir tikrai dėkinga esu. Tai buvo pirmasis Europos čempionatas ir pralaimėjau kovą vien dėl to, kad mintise galvojau, kad viskas, nebegaliu. Ir, aš dėl to pralaimėjau kovą. Kitą Europos čempionatą aš supratau savo klaidą, kad negalima pasiduoti ir atradau savyje jėgų. Tai buvo tas sunkiausias momentas. Nesikabinėt, neklinčiuot, švarus darbas, neklinčiuot, nelaikyt ir nebėgiot po salę, jūs labai daug bėgiot. Anksčiau būdavo, kad oi, čia mergina sportuoja, kaip čia taip, bet dabar jau daug kas supranta jau, kad nėra karate toks sportas, kur tenais tiesiog visi mušas ir viskas. O šiaip tai pati palaikymo, net nežinau, iš ko taip gauna, nes daug mūsų sportavo šeimoje, tėvai tiesiog priprato. Oi, čia Lietuvos čempionatas, tai čia gerai, pirmą vietą sveikinu šaunuolę ir viskas. Dabar anksčiau turėdavau, kad Europos čempionatus važiuoti ir laimėti, dabar šiuo metu irgi yra, kadangi patekau į rinktinę, tai tikrai yra tikslas užimti kažkurią vietą. Geriausia pirmąją, aišku, čia aš iš tikrųjų pati tokia nelabai čia gal ir treniruotim, čia tiesiog gyvenimui, kada pas manęs irgi vaikai sportuoja, tai tiesiog vaikai sako, negaliu, viskas, nemoku, nedarysiu, nemoku. Tai aš lengvą pavyzdį sakau, kai gimiai mokėjai vaikščiot, mokėjai rašyti, mokėjai skaityti, nemokėjau, dabar moka. Tai sakau, negalima pasiduoti, mes visą gyvenimą vis kažko mokomės. Karate sportuoju jau 10 metų. Taip, iš kitų išsiskiriu savo greitų tempų, ryžtų, pasiryžimų, žinoma optimizmų, nes daugiau karate sportininkų, jie jaudinasi, bijo, bet labai mažai kas iš tikrųjų nori žlyti ant to tatamio ir pavaryti, tiesiog parodyti, ką gali. Ir iš tikrųjų, aš to noriu, aš to siekiu. Čia yra mano didžiausia siekiamybė gyvenimu. Pati pirma treniruotė karate mokykloje buvo totalus košmaras. Viskas buvo baisu, nepatiko, per didelis krūvis, aš verkiau, zyziau, maža nenorama mergaitė, kuri mėgdavo tik plepėti, šnekėti. Tai buvo iššūkis, bet kuo toliau, tuo labiau pradėjo patikti. Ir tai tapo tiesiog neatsiejama mano gyvenimo dalimi. Į rinktinę patekau už savo karate nuopelnus, tai tapau Europos čempionė, Lietuvos čempionė visų pirma, tada Europoje užėmiau 2 vietą ir dabar bandysiu savo jėgas ir pajėgumą artėjančiam Europos karate absoliučiam čempionate, kur vyks moterų atranka į pasaulio čempionatą 2019 metais. Pats geriausias ir įsimintiausias mano rezultatas tai buvo 3 kartus Europos čempionė jaunučiuose ir jaunio amžiaus grupėse. Ir žinoma, 2 vieta Europos čempionate suaugusiuose. Tai man buvo tik 18 metų ir laimėjau 1 vietą Lietuvoje ir iškart išvažiavau į Europą. Tai buvo didžiulis iššūkis, bet iš visų karate sportininkų norėčiau skirti Ingą Mikštaitę, kuri jau daugybę metų rodo puikius rezultatus ir nesvarbu nei jos amžius, nei noras mažėja ir amžius jai tikrai kojos nemaišo ir manyčiau, kad ji toliau siekia savo tikslų. Oi, mano gyvenime motyvacijos tikrai netrūksta, viskam jos atsiranda ir karate yra vienas iš tų svarbiausių gyvenimo aspektų, kaip sakoma, yra mokslas, yra sportas, yra darbas ir yra karate. Tai jis kaip atskira kategorija gyvenimo, kurį užima mano priority list. Sunkiausiai kovoti sekasi su savimi, su savo emocijomis, prieš lipant ant tatamio. Taip pat ir treniruotės atrodo nėra tos motyvacijos, o kai treniruotė baigėsi, atrodo pilna jėgų atsirado. Aišku, man karate asmeniškai paklojo gyvenimo pamatus. Visas reikiamas savybės, pozityvumą, charakterį, užsispyrimą, norą, tikslų siekimą suformavo būtent šis sportas. Prieš daugybę metų, kai buvau jaunesnė, tai visi sakydavo, oi, čia mažai mergaitai, čia negerai karate, visa liks nudaužyta, kruvina, koks berniukiškas sportas. Bet kai žmonės pradėjo matyti, kad tai mano sritis, mano arkliukas, mano motyvacija,
Ir tada sako, ir jie pamatė mano rezultatus, kad man tikrai sekasi, kad man patinka. Žinoma, tai nėra mano pagrindinis pragyvenimo šaltinis ar kažkas, bet tai yra mano hobis. Ir žmonės tikrai labai palaiko. Ir aplinkiniai, ir karatė apskritai, mano visi pasiekimai tapo mano vizitinė kortelė į platų gyvenimo pasaulį. Tai ką, mano tikslai ateičiai yra susikurti materialinę gerovę, įkurti tarptautinę įmonę, galbūt ir karatė klubo niekas nežino, sėkmingai pabaigti mokslus, sukurti gražią šeimą, daug keliauti, save tobulinti ir tiesiog būti laimingai, džiaugtis kiekvieną akimirką. Ir iš karatė pusės tai aišku patekti į pasaulio čempionatą, kuris vyks labai greit 2019. Karatė sportuoju 16, truputį daugiau nei 16, 17 eina. Kai pradėjau kartu sportuoti, tai labiausiai išsiskiriu atkaklumu, nes realiai kartu, kur pradėjom, Akmenėje pradėjau, tai likau tik vienas ir daugiau nieks nebesportuoja ir nebetęsia toliau šio kelio. Gal prisimenu, kaip atėjau apskritai į karatė pirmą dieną su treneriu susitikti. Tai tą prisimenu, bet aš žiūrėjau pirmą treniruotę. Tai manau, tokia buvo paprasta, sakykime, įprasta visiems. Tai reiškia įvertinimas, tiesiog tavo sunkaus darbo įvertinimas, patekimas į atstovavimas Lietuvai, atstovavimas Lietuvos rinktiniai, daug reiškia. O ruošiuosi sunkiai, vyksta viskas gerai, viskas klostosi pagal planą, geri treneriai, geras kolektyvas, smagu dirbti, smagu treniruotis, geros sąlygos, tai viskas vyksta gerai. Manau, pora gal rezultatų yra tokių aukščiausių, tai būtų prieš 2 metus jau absoliučios svorio, tai be svorio kategorijų Europos čempionas buvau ir šiais metais buvau Europos čempionas su svorio kategorijomis. Tai čia galbūt tokie didžiausi, daugiau labai toks įsimintinas tikriausiai, kur buvo labai svarbus, buvo jaunių Europos čempionas, kur iš tikrųjų siekiau ir labai norėjau to tada. Tai va šitas dar toks išskirčiau, kur buvo tikrai įsimintinas. Ant kulnų, stipriai, va taip į žemę daug. Ant kulnų, ne ant kulnų, dar ant kulnų, konkrečiai tik ant kulnų. O, šoko? Šiaip labiausiai man patikdavo Mindaugas Paviljonis visada. Dabar jis jau yra baigęs karjerą, tai man pirmosiose mano suaugusių varžybose teko Lietuvos čempionato finale su juo susikauti, jo kovoti. Tai buvo iš tikrųjų geras jausmas, nes aš nuo mažų dienų žiūrėdavau jo kovas, sirgdavau už jį, tai patikdavo jo nokautuojanti technika, kad būdavo techniškas labai, turėjo kojų gerus smūgius. Tai jis man toks labiausiai įsimintinas yra ir nėra taip, kad lygiuočiausi, kad norėčiau būti toks kaip jis, sportuoti kaip jis, kad technika būtų tokia pat, bet žiūrėt labiausiai patikdavo jį ir man toks būdavo paspirtis seniau. Atvykau į Klaipėdą studijuoti ir su treneriu Luku ruošėmės pasaulio čempionatui, tai gal tada truputį man toks buvo jau pabodęs, sakyčiau, ir buvo ne per sunku, bet tiesiog buvo atsibodę. Tai Lukas sako, tu tiesiog jausk malonumą, turi nestresuoti ir eiti kaip į malonumą į treniruotės, neturi pergyventi. Ir tas man iš tikrųjų toks padeda net ir dabar. Dabar, kai būna, kai truputį atsibosta, kai nebenoriu, aš prisimenu, kad tiesiog nereikia lipti per galvą, dar kažką, reikia jaust malonumą ir mėgautis tą, ką darai. Visada sakydavo treneris, kad nėra daugiau jokių kitokių vietų, tik viena pirma. Tai būdavo čia tikriausiai tokia, kur jau yra įstrigusi, kad ir kokia būtų svarbos, sakykime, sunkumo varžybos, tu turi galvoti apie aukščiausius tikslus ir
Ir va tas sakyčiau, kad yra man jau pasąmonėje. Sunkiausia kovojant perlipti per save, sakyčiau, kai pavargsti, to neparodyt ir įgauti antrą kvėpavimą. Tai man yra pats sunkiausias čia įgauti antrą kvėpavimą ir padaryti tą, ką sako treneris, tada, kada jau yra sunku, kada yra kovos galas, kada būni pervargęs. Tai čia man yra pats sunkiausias ir jeigu dažnu atveju, beveik visada, jeigu pavyksta tą padaryti, ką pasakai, tai rezultatas visada bus teigiamas. Aš galvoju, kad man geriausiai sekasi turėti ryšį su treneriu ir daryti tą, ką jis pasako. Tai man, sakyčiau, kad tas sekasi gana neblogai. Sakykime, kai aš būnu blogiau pasiruošęs fiziškai, man nesiseka to padaryti, ką sako treneris, tai savaime rezultatas būna blogas. Tai man, jeigu būnu gerai pasiruošęs fiziškai, aš atidirbęs kombinacijas tam tikras, ką pasako treneris, jeigu padarai ir pasiseka gerai. Tai geriausiai sekasi klausytis, tikriausiai kovoja jo, sakykime taip. Ne, rimtesnių traumų, kas būtų sutrukdę ar kas būtų pakenkę, nėra buvę ir tikiuosi, kad nebus. Bet šiaip palaikymas laukia visada, šiaip daug. Ir daug kas tiek giminaičiai, tiek draugai visada palaiko, pagiria, džiaugiasi, sveikina, kai pasiseka. Ateičiai tikslus, tai dabar gal artimiausias yra pasaulio čempionatas, sakykime, artimiausias yra Europos čempionatas be svorio kategorijų, bet vis tiek svarbiausias yra pasaulio čempionatas, kuris vyks 2019 metais. Tai tikslai yra ten kuo geriau sudalyvauti ir kuo aukštesnę vietą užimti. Po 2. Jo. Sunkiausias svoris. Virš 8,5, toliausiai, 7,5, 8,5 vidurys, šiam 5, 7,5, čia. Dėmesio, greitai, op. Buvau dar gal 6 ar 7 metų. Vyko mano pirmoji stulpina mokyklai ir ten aktų salėj sportavom, jei neklystu, dar su visai kita trenerė ir buvo tiesiog daugmaž žaidimai, supažindinimas, kas yra karate. Kadangi tai nėra pirmas mano Europos čempionatas, ar galbūt, sakykime, aukšto lygio čempionatas, tai ruošiuos kaip ir visada karate treniruotės, tada sporto salėje treniruotės ir tada atskiras darbas su savim, kaip bėgiojimas ir panašios ištvermės treniruotės. Tai jeigu ruošiuosi atitinkamai svarbiom varžybom, galbūt mokslų šiek tiek apleidžiu, po to atsigrebiu ir stengiuosi palaikyti balansą. Iš moterų Margarita Čiuplytė, aš manau, ne visiškai yra mūsų karate Lietuvos bent jau legenda, nors galbūt ne tik Lietuvos, nes tokią techniką, kokią jinai pademonstruodavo ir šiaip fizinį pasiruošimą ir šiaip man kaip ir asmenybė yra labai žavinga. Buvo pasakyta daug labai įsimintinų, gerų ir motyvuojančių trenerio frazių, bet, sakykime, viena iš jų, tai kai man buvo tikrai sunku Europos čempionate, jei neklystu, prieš finalinę kovą, man treneris tiesiog pasakė, daryk tai, parodyk tai, ką geriausiai moki. Jame, bėgam, ratu. Manau, paprasčiausiai, jeigu darai tai, ką iš tikrųjų myli visa širdim, ir jeigu iš tikrųjų turi kažkokį tikslą, ta motyvacija, jinai negali niekur dingti. Gali būti sunku, bet jinai visada bus. O jeigu tau paprasčiausiai tu nebesimėgoji tuo, ką darai, tai reikia paklausti savęs, kam iš vis dar tai darai. Pratesimai. Pratęsimai sunkiausia, jeigu rimta priešininkė. Manau, ypač Kyokushin karate kovotojo vertybė yra pagarba. Pagarba ne tik savo treneriui, pagarba yra priešininkui. Taip pat ir karate kovotojai atsineša tai į gyvenimą. Per 15 metų sporto nuomonių girdėjau, visokių. Ir
buvo mokyklai dar girdėdavau, kad čia tikrai ne mergaičių sportas, tu pažiūrėk, ką tu čia darai, pažiūrėk į savo rankas, kaip čia tavo krumpliai atrodo, ten melynas kokias pamačius. Bet kažkaip dabar arba gal aš pati atsiribojau nuo tokių žmonių rato, arba tiesiog žmonės galbūt biški nuomonę pakeitė su laiku. Ir dabar daugiausiai sulaukiu palaikymo ir tikrai draugai ir šiaip aplinkiniai žmonės džiaugiasi, didžiuojas, kad jie apskritai žino, pažįsta mane. Artimiausias tikslas yra žinoma patekti į rinktinę ir sustartuoti Tokijuje. Šodaniečiai, atsiminkit, kad pergalė ranka pasiekiama. Šodaniečiai, kartais būna sunku ir tikrai norisi galbūt kai kuriems mesti treniruotės, bet nedarykite to, nes išlieka stipriausi. Šodaniečiai, darykit tai, kas daro jūsų sielą laimingą. Šodaniečiai, niekada nepasiduokit. Šodaniečiai, niekada nepasiduokit. Šodaniečiai, karate tai ne žaidimas, o gyvenimo būdas. Šodaniečiai, niekada nepasiduokit ir eikit pirmin. Šodaniečiai, čempionais negimstama, čempionais tampama. Paskutinė žinutė šodaniečiams būtų iš mano pusės tai, kad stiprus žmogus ne tas, kuris stipriai muša, bet nukritęs atsistoja ir žengia žingsnį pirmin. Su šodaniečiais norėčiau pasidalinti garsaus legendinio boksininko Muhamedo Ali fraze: skriskit kaip drugeliai, gelkit kaip bitės. Šodaniečiai, eikit pergalės, ryžtą, nepasidavimo ir karatės keliu. Šodaniečiai, mes kovotojai, mes niekada nepasiduodam. Norėčiau motyvuoti gal labiau šodaniečių tėvelius, kad jie neleistų savo atžalom mest sporto, mest karate. Šodaniečiai, niekada nenustokit mokytis ir tobulėti. Šodaniečiai, nepasiduokim ir siekim savo tikslų. Šodaniečiai, dirbkit sunkiai, kovokit protingai ir niekada nepasiduokit. Dirbk tiek sunkiai, kad tavo parašas galiausiai taps autografu. Šodaniečiai, niekada nepasiduokite ir eikite pirmin. Šodaniečiai, nemeluokit treneriui, kad skauda pilvą, eikite treniruotės. Okay, my dear karate Shodan mates, stay motivated, highly dedicated, and remember, nothing is impossible.